apatiniai dalyje tas sijonukas irgi taip pat jį išlankstė, nes jisai skirtas tam, kad sulaikyti šviesą iš kitų žvaigždžių ar saulių, tam, kad fotografuojant mums netrukdytų, tai vadinama, šviesos tarša, kažkokie spinduliai, nes jeigu spinduliai tik tai iš šono ir iš karto, va, pavyzdžiui, kodėl va čia su suknele, čia nieko nėra, va ten jisai vadinamas flex tubas, šitoje vietoje nėra nei metalo, nieko, jisai ant tokių vamzdelių yra. Tai tam, kad spinduliai iš šono į tą didelį, pavyzdžiui, mėnulį švystelės ir sugadins mūsų visą vaizdą. Tai dėl to yra tas sijonukas teleskopio.